Jūs daug kalbate irgi apie seksas, vis tiek svarbu yra. Kuo jūs dabar sarmatinate? Ne, aš nesisarmatinu, aš kaip pas jūs seksualinis gyvenimas? Tikrai ačiū, mes linkim jums po daugiau ten. O sakykit, ar esate kada nuėjęs į kairę? Nu, esu ne kartą nuėjęs, bet žmonai žinant, todėl, kad artisto gyvenimas toks yra. A jūs prisiduodavot prieš tai? O ką reiškia prisiduodavot? Jūs nepulkit ant mano vyro. Kodėl jūs puolat? Kodėl jūs mano vyro akis draskot? Nu, tai pavyzdžiui, šį vakarą galėsit pamatyti, Jūratė su Česlovu irgi ten pasakoju, kaip vyras jūs eina į kairę ir visur. O ko jūs pykstat, taip aš nesuprantu? Nu, tai dėl to, kad jūs puolat ant mano dabar vyro. Tikrai tai noriu, ta mano žmona, tikrai, nu, jūs sunervavot mane, nes jūs draskot mano vyro akis tiesiog. Išėjau vedėjai, viskas, baigta. Galų gale, kiek galima klausytis per radijas nesąmonių. Klausyk, bet dabar žiūrėk, koks tavo tas didelis mikrofonas tau duotas. Bet čia kaip tavo panašus. Kaip mano mažesnis truputėlį. Žinau, mikrofas. palauk, ar tik ne toks pat, žiūrėk, firma ta pati. Nu, kaip ta pra. Matai, kokia žiūrėk čia. Labai graži forma šito mikrofono, bet pas mane toks didesnis biškai. Matai, bet tokia galva didžiulė. Nu, baik, nesakyk taip, žmonėsgi klausos, kur tai mergaitė pabėgo. Tai gal jau jūs sugrįžkit, ar mes čia vedam dabar radio laidą per Hit Power? Jezau, uždėkim savo dainą kokią, bet ar yra pas ją įdėta? Tai ką žinu, ar čia jinai toj bazėj turi ką nors? Tuoj, palauk, pažiūrėsiu, kur tai yra bazė. Čia kas, spaust čia šitą? Ką? Nežinau, man atrodo, mes čia likom dviese. Palauk, žinok, aš įjungsiu tuoj žiūrėti. Mes galim padainuoti kokią dainą. Padainuokim. Smagiai per žemę gimtąją keliaujam, jaunystė mūsų mes ir gitara. Ir šypsenas vaiskes mes žeriam saujom, visiems, kad būtų nuotaika gera. Kodėl tu neleidi man toj vietoj dainuoti? Baigėt jau. Jau baigėt, ar ne piktis? Žiūrėk, vis apsiverkus sugrįžo. Gerai, trumpa pertraukėlė, tada mes sugrįšim.